Labas rytas, atvažiavau į Panevėžį. Šiandien varau į Velžio gimnaziją. Turiu truputį medžiagos, pašnekėsim apie mano kelionę. Dabar kažkas turėtų mane pasiimti, reikia skambinti. Atrodo čia. Liamočki, mokyklą baigiau prieš 7 metus. Nesijaučia. 5 man. 5? Jo. O aš baigiau mokyklą 13. Nu tai va, dabar 27 metai. Stato. Ten šiebra mūsų. Vietinė. Jo. Tai va čia va, tau parašiau staliuką. Ok. Ekranas bus bevėlis. Manau, ta kompiuteris turi tą bevėlį. Turbūt, jo, aš nežinau. HDMI... Ai, labai nenoriu. Ai, nu gerai. Bevėlis geriau. Pabandysim tada pajungti, aš visą laiką, žinai, per HDMI. Aš irgi norėjau švėdinti. Tas klausiu švėdį, kiek kur tu važiuoji. Tu to manęs tada klausiai? Švedija čia dar buvo, ne? Nes Švedija yra ten mano giminės gyveno, sakau, būtum užsūkęs. Bet tu iš karto išsakė Švedijas, tai jau ten jau būtume nebeišėję ten. Nu, aš ten pakrantę labai greit pravažiavau. Paglaužiu ir sakai, jau kitą dieną jau viskas paliksi, ten jau nebebūsi. Jau Danijoje aš ten labai greit, jo. Aš kaip gyvenu ten prie Paistrio labiau, toj pusėj ten, kur tu buvai. Tai man 18 kilų iki čia. O. Tai man sunku, su vien draugai čia, nes anksčiau čia gyvenu. Vien draugai, tai vasarą visada su dviračiu. Nu jo. Priekį, atgal. Per vasarą 2000 praminių. Neblogai. A, tai iš muziejaus padarėt pirmokų klasę? Nu jo. Čia mokyklos kebra? Kažkurie čia važiavo. Aha. Čia jau. O, čia. Mes irgi tokį kampelį turėjo mokykloje. Pats mylimiausias būdavo. Čia Arminas, mūsų mokyklos kultūristas, prisikabinės paveikslo. Tavo mokyklos rekordai. Ai, rekordų turit net? Jo. Nu. Kiek yra? Pristraukimų 29, mano 26 buvo, bet už nugaros. Lygiagretės, tramsitinė blogai, mano 60 buvo. Šuolis iš vietos, šitas silpnokai pas mane. Oi čia. Kybojamas pas mane irgi minutė. Jo, gyro nekilnojom. Štangos spaudimo. Mes štangos nespausdom, nes mes neturėjom tokios normalios štangos. Pas mus buvo ten tokia žaislinė, 40 kilo ir viskas. Fiksuota, žinai. Kaip jaunimui, tai žiauri gerai. Tai šitoj salėj net kabelis atvaro? Kartais jo. Pažaista, ne? Kiek man teko girdėti, varžybos būna ten... Pasitreniruot. Iškrenkas mokinių. Interesting. Ką? Kėdžių truks? Gerai. Tas malonumas dar lysti tą vandenį. Užsikurt laužiuką, jeigu įmanoma tik tais. Bet tas dar... Principė buvo tik Suomijoje, Norvegijoje šitie pramogos pasibaigė. Čia 12 nakties, po to bus dar tokių vis geresnių nuotraukų. Tai kartais tiesiog mindavai iki 12 nakties, iki 2 nakties, nes toksai būdavo režimas. Atsikeli, sumontuoji vlogą, tada įkeli YouTube'ą, jau žiūriu kokią 12 arba 2 dienos ir tada tik pradedi savo kelionę. Kartais tas nusikeldavo į vakarą, kartais ryte tą pasidarydavo. Tai toksai tas mėtymasis tarp rutinos balansavo. Realiai turbūt tik tais per mėnesį laiko įsirutuliavo tas pastovumas kelionėje pas mane. Gamtos laukinės, nu, nedaug mačiau, labai baikštus. Čia taip užtaikiau vakare zuikį lakstantį. Lietuvoje gal sunkiau tokių dalykų pamatyti. Bet... Didžiausia problema tai buvo uodai, tu kartais tiesiog mindavai dviratį, nors jau norėdavai sustoti, bet tu tiesiog mini toliau, nes nenori, jeigu sustosi, tai iš karto pradės sekti uodai. Tai
ant dviračio išmokai viską padaryti. Ir atrašyti žinutės, ir storius įkelti, ir pavalgyti, ir vos nedantis įsivalyti, kad tik tais nereikėtų sustoti ir nereikėtų kovos uodais, nes kartais, nu, tiesiog spiečiais. Ir aš dar pasiekiau Laplandiją, kas anksčiau galvojau, kad Laplandija labai ten šiauriai, bet iš tiesų taip nėra, ten vos tik tais nuo Kauno apie 1200 km su automobiliu. Ir Laplandija yra tas pats turbūt epicentras uodų ir, nu, žinoma, Kalėdų Senelio miestas ir poliarinio rato žiedas. Tai va, vien jau šitie momentai, kad pasikelti droną, kad tave sektų, jau sulaukiu daug uodų. Tada dar pravažiuoji, dar su įtampa, kad galvoju, ar dronas nesustos, ar nekals kur nors į medžius. Tai tokie man buvo filmavimo niuansai. Daug kas klausė, ar tau, nu, aš grįžau gruodžio 17, tai vieną savaitę prieš Kalėdas. Ir daug kas klausė, kaip tau čia nešalta, kaip tu čia mėgi ir panašiai. Bet pavyzdžiui, va, šitą naktis, čia gal koksai birželio 20, pati vasaros pradžia, dar įkarštis, čia 6 laipsnių vakare. Tai žinokit, Suomija šiaurėje, Norvegija šiaurėje, dideli vėjai ir ten vidutinė temperatūra 10 laipsnių, ten kaip kur išgrįni. Dieną jau pleškina koksai 30. Naktį buvo nukrenta iki 5, tai aš tikrai turėjau žymiai šaltesnių naktų vasaros vidurvasarį šiaurėje, negu gruodį kur nors Lenkijoje. Beveik 0, aš nenufotinau, bet buvo minus 0,5 dar. Ir kas man atspėti, kiek čia valandų? Dvi. Antra naktie šiandien. Ir kuo šiauriau, tu daugiau laukinės tos gyvūnijos prasidėjo. Ir Liepos pirmąją, tai per mėnesį laiko man užtruko pravažiuoti visą Suomiją ir visas Baltijos šalis. Ir galiausiai pasiekiau Norvegiją. Norvegiją užtrukau 3 mėnesius. 3 mėnesius, per kurią aš visą pravažiavau ir 6000 km tai gavosi. Tik tais Norvegijai. Tai realiai buvo ne pusė kelionės vienoje šalyje. Tai man po to visos kitos šalys, ten Prancūzija, ten Anglija, tai atrodo tokios mažytės, ten pravažiuoju 5 dienas, pum. Mėgavosi. Žinoma, kelias yra sudėtingas, daug kalnų, daug nusileidimų, daug įkalnių, dar vėjas atšiaurus, prieš vėją važiuoti iš viso labai sunku. Plius dviratis svėrė 40 kg, plius minus. Tai netušės dviratis, kuris svėrė standartiškai apie 10-11 kg. Tai, nu, iššūkis buvo nemažas Norvegijoje. Viskas, pabaiga. Visi išėjo. Ačiū. Neplokit. Nu ką, valandėlį praėjo. Nes nedaug laiko buvo, tik tais vieną valandą, tai pertrauka ir plus visa pamoka. Tai, nu, turėjo kažkuriuose vietose vis pasispausti, daug neišsiplėtoti, bet manau visai sklandžiai pavyko prašnekėti ir sudominti tos jaunimą. Visai įdomu, vis tiek, ne žurnalistai, ne dedulės, o jauni žmonės, tai fainai. Bet šita Velžio gimnazija, Velžio, tai pirmoji apskritai, kuri mane pasikvietė. Daugiau jokių pasiūlymų iš kitų mokyklų negavau, kas būtų žiauriai fainai. Kažkaip tik tais mane čiupino žurnalistai, bet va mokyklos, tai nelabai. Na, bet va, turėjau vieną patirtį. Sakyčiau, tas jaudulys arba ne jaudulys, toks pat kaip ar į LRT televiziją eičiau, ar pa žurnalistą eičiau, lygiai tas pats nėra jaudulio cipūtės. Bet tas gerai turbūt. Jau per tiek laiko išsipraktikavau. Ir plus, aš šiaip visą laiką, kaip sakau, juk pasakoju apie save, apie savo kelionę, tai nieko nereikia kaip ir mintinai mokytis. Tiesiog šiokius tokius faktus atsimeni. Tai pavyko. Na, bet gal ateity kažkas dar pasikeis iš mokyklų. Būtų žiauriai smagu sudalyvauti. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Kai visą laiką, rytoj vėl bus vlogas mano kanale. Ačiū, kad prenumeruojat. Ir tada, bičiuliai, iki rytojaus.